Labą dieną. Šiandien gimtojoje žemėje apie probiotikus ir biologizaciją kalbamės su daktaru Rimantu Pranu Budriu. Lazda turi du galus ir atsitiko taip, kad šiandieną daugelyje žemės ūkio šakų, tiek liečia gyvulininkystė, tiek liečia augalininkystė, atsirado visa eilė problemų. Problemų ratas labai platus, nuo degraduojančio dirvožemio, masiškai degraduojančio dirvožemio, iki gyvūnų išskiriamų ekskrementų tvarkymą, iki mėšlo problemų, iki kvapų problemų gyventojams, tiek darbuotojams, tiek aplinkiniams. Tokiu būdu chemizacija ir kartais netgi besaikė chemizacija sukėlė visą eilę problemų, kurios šiandieną daugelį pasaulio šalių, čia ne tik Lietuvos bėda, yra bandoma ištaisyti. Problemas sprendimas tolsat nuo chemizacijos ir artėjant prie biologizacijos prasidėjo beveik jau prieš 30 metų. Žiūrint, tai ne taip senai, pirmieji pradėjo Japonija. Įvertinant netgi asmenį, žinome, kuris Teruo Ašigo, kada buvo prieita išvados, kad absoliučia dauguma problemų, tiek augalų ligų, tiek gyvūnų ligų, imuniteto ir taip toliau ir taip toliau, kokybės, produktų kokybės, maisto kokybės problemas galima išspręsti visiškai nenaudojant chemijos, arba naudojant juos labai mažai. Grubiai kalbant, tai jau ir šiandieną atliktuose Lietuvoje bandymuose jau galima teikti, kad yra galimybė, įrodyta galimybė sunaudoti chemizacijos produktų dvigubai mažiau. Reiškia, o tai kas liečia, aš turiu meni, produktas, kuris yra pats mažiausiai gal kenksmingas, aš turiu tą produktą, kuris tik pusiau, tai yra trašos, o kas liečia cheminės priemonės, jų galima sunaudoti ženkliai mažiau. Pakitimai yra tokie dideli, kad žemės ūkyje gautos produkcijos, kad šiandieną netgi sunku įsivaizduoti ir trumpai ar detaliau paaiškinti. Tačiau pabandykime pasakyti tai, kas tai yra ta biologizacija. Biologizacija apsprendžiama labai paprastų vertinimų. Yra žodis dabar madingas, tačiau kartais ne visiškai teisingai panaudojamas. Jis žodis biota. Kartais eina tas pats žodis vadinasi bioma, reiškia, tai yra ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra mikroorganizmų visuma viename ar kitame organizme. Ir va čia susidurėm su gan įdomiausiu, gal daugeliu įdomiu teiginiu, kad dirvožemis yra organizmas. Dirvožemyje viename grame, skaitykime, yra gerame dirvožemė, yra virš milijardo, sunku daug suvokti, gali būti virš milijardo, bet jau keli milijonai tai garantija, reiškia, yra mikroorganizmų, kurie tarp savęs sąveikauja, gyvena, taip toliau, jie imdami iš grunto, tada dar dirvožemio negalim sakyti, iš grunto imdami mineralines medžiagas, jas ištirpdindami, padaro jas prieinamas augalams. Nesant reiškia mikroorganizmų, jeigu ir užauga, atitinkamai įvedus mineralines trašas, jeigu ir užauga augalas, jis yra neturintis absoliučiai mūsų norimų vitaminų, mums norimų antioksidantų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai žodžiu, mes išauginame kažkokį tai erzasą, nors kartais jis atrodo lygiai taip pat, kaip kad ir senovinis normalus produktas. Šiandieną informacijos, kas liečia biologizaciją, yra labai
nedaug. Kodėl? Irgi yra labai aišku, ne dėl to. Tai yra, reikia suardyti daugelio specialistų įprastinę galvoseną. Įprastinę galvoseną. Įsivaizduokite dabar, kada jūs pasakote, kad masiškai esamai lygai pirmųjų karvę mąstytą, nereikalingi antibiotikai. Vat jūs ir išgirsite klausimą, o ką man daryti, jeigu aš juos pardavinėju, o ką man daryti, jeigu juos išrašinėju, ir ką man daryti, jeigu aš juos leidžiu. Ir kada išgirstu, kada pasakymas toks, kad užtenka, kaip sakoma, pagirdyti su atitinkamam biotechnologinių procesų išgautams, reiškia, mikroorganizmais, kad atstatyti biotą karves ir to užteks, suprantat, kiek yra farmacijos ir kitų organizacijų nemalonus reiškinys. Lygiai taip pat, jeigu pasakymas būtų, kad va, jūs galite 3x pigiau išauginti didelį serbentų derlių, nenaudojant trąšų, mineralinių trąšų ir taip toliau ir taip toliau. Šiandien apie tos chemikalus netgi europiniu mastu daugiau kalbama apie biologizaciją ne kaip apie produkto kokybės, ne kaip ekonominį teisinį reiškinį, bet apie kaip klimato kaitos reiškia. Taip, tai už tai pas mumis, kada tie, kurie žiūri į direktyvas, tai, kaip sakoma, smulkiom raidom parašyta, kad tai gerėja ir kokybė, ir kaina, ir taip toliau, ir taip toliau. Visur pabrėžia, sumažinimas šito, bei šito bus sumažinta klimato kaita. O čia vis yra tiesinys, kaip sakoma, pasakoma tiesa, tačiau nepaaiškinama detalės, iš kur ta klimato kaita mažės, dėl ko ir taip toliau, ir taip toliau. Tokiu būdu biologizacija, šiandieną mes galime pasakyti taip, kad biologizacija tai yra dirvos kokybės gerinimas, mineralinių, tiksliau sakant, apibrėžiant, azotinių trąšų mažinimas, dirvą gerinant. Toliau reiškia dirvožemio savo ruoštų ir augalų lygų sumažinimas. Iš, kaip sakoma, iš ciklo tokių, kurie būtini ciklai, dar aiškim, bet ne visur galimi, sėklų paruošimas, kur yra beicavimas, daigų paruošimas, sodinukų ir taip toliau, kaip sakoma, sutvirtinimas, suteikimas jiems imunitetą ligom, viskas šiandieną gali būti atliekama su biotechnologiniais produktais, pagrindė jų visada yra probiotiniai mikroorganizmai. Kiekvienam organizme, normaliam, gerai funkcionuojančiam organizme, tai būtų mano, jūsų ar gyvūno, yra viena sistema. Yra 10% mikroorganizmų, kurie yra regeneratyviniai, kurie yra kovoja prieš ligas, kurie sudaro jūsų imunitetą ir taip toliau. Yra jų 10%. 10% yra patogenų. Jūs turite turėti, kad būtų lygsvara, jūs turite turėti pas savyje ir turite, reiškia, būtent ligų sukėlėjų. Likusis 80% maždaug yra, nu, vadinkime, nepilnai mums suprantami mikroorganizmai, taip, nepilnai mums suprantami mikroorganizmai, kurie didesnė dalim dirba priklausomai, kurią grupę yra galingesnė. Jeigu yra galingesnė probiotikai, reiškia, visa komanda dirba jums. Jeigu, reiškia, didesnė mikroorganizmų kiekis yra patogeninių, reiškia, jūs esate ligonis. Vat ir yra, ar tai būtų dirbožėmis, ar tai būtų
gyvūnas, ar tai būtų žmogus, sistema yra vienoda. Bet tos sistemos įgyvendinimas, pabrėžiu, iš esmės keičia daugeliu atveju, absoliučiu daugeliu atveju ūkininkavimą. Nes kadangi pokyčiai, žiūrint žmonijos mastu, įvyko baisus, fantastiškai greiti per keliasdešimt metų, tačiau keliasdešimt metų žmonėms yra daug. Ir pavyzdys yra taip, kad jis ne kiekvienas mes suvokiam, kas buvo prieš, dėlėskim, 50 metų. O tuo labiau apie biologinius procesus, kuris kas jau prisimena ir ar taip svarbu. Nu, toks gal primityviausias pavyzdys, žiūrint į mikroflorą mėšlo, kuris buvo apie 60 metus, aš nekalbu dar anksčiau, bet jau dar apie 60 metus, ir lyginant dabartinę mėšlo mikroflorą, mes matome, kad jinai skiriasi dešimtim kartų, kad tai yra visiškai ne ta medžiaga, ne tas produktas ir taip toliau. Kad ten tas produktas, kuris mėšlas, kraikinis, giluminis mėšlas, buvo fermentuotas produktas, kuris praktiškai šiandieną pardavinėjimas yra dėžutėse, kaip su pavadinimu, reiškia, Brazilijoje gamina tą vadinkim bokašį ir taip toliau. Tai šiandieną, reiškia, vadinkim intensyviam auginime, kur yra dezinfektoriai, kur yra antibiotikai, nebijokim pasakyti, jie galima juos sumažinti, bet juos likviduoti mums nepavyksta, kur yra ne visiškai aiškios kokybės, kartais netgi, vadinkime, kombinuoti pašarai. Tokiu būdu mes turime skirtingą gyvūnų sveikatą, turime skirtingą jų produktų dalyką, bet kadangi tas vyksta tolygiai, mes ne visi tai ir suprantame. Tačiau pabrėžiu, kadangi jau priartėjome prie to laikotarpio, kada mes negalime išsiskirti iš kitų šalių, mes turime eiti į biologizaciją, mes turime, reiškia, taip, į biologizaciją dėl daugelio priežasčių. Pirmiausiai, mes turime eiti dėl kokybiško maisto. Nu, kokybiškas maistas, tai reiškia, kad susidūrime su daug problemų. Pavyzdžiui, gyvūninė maiste žodis kokybiškas neturi būti antibiotikų. Šiandieniniai mes esame žmonija ant ribos, kad artimiausiais dešimtmečiais jau nebeturėsime antibiotikų. Tai ne antibiotikų, kurie veiks patogeninę mikroflorą. O šiandieną mes tiek jų prinaudojame, kad jau priprato, kuriuom tikslui mums purkšti nuodais sodus ar daržovės, norint panaikinti ligas, nunuodyti jas. Žodis, jeigu taip pasižiūrėjus į tą dalyką, viskas yra daroma tiesa, sakoma. Tik tai niekas nenori tos tiesos pamatyti arba negali. Nu, pavyzdys paprasčiausias. Vat visos tos medžiagos, kurios naudojama kovai su ligomis, augalų, kaip vadinasi? Vadinasi biocidais. Reiškia gyvybės žudikais, biocidais. Jeigu mes naudojame gyvūnams ir netgi savo antibiotikus, o ką jie reiškia? Reiškia antibiotikai, reiškia prieš gyvybę nusteikti. Ir už tai atsirado visa ta grupė mikronatūralių, pabrėžių, neišvestų, natūralių, senai egzistuojančių. Daug kur kartais tenka ieškoti vos negyvenamose vietose tų mikroorganizmų, kad dabar jos atstatyti, atsiranda kas? Probiotikai, reiškia atsiranda mikroorganizmai už gyvybę. Reiškia, tai ir patys pavadinimai
atsako viską, tačiau gal ne visiems tas buvo ant tiek aišku, kad reiškia, kad būtent probiotikas tai yra pats jo pavadinimas, pasako, kad tai yra būtent padės vienai ar kitai gyvybei. Gyvybei, plačiaja prasme, pradedant nuo dirvožemio, nuo humuso sukūrimo, taip, humusas sukūriamas yra būtent probiotinių mikroorganizmų dėka. Lygiai taip pat, kaip probiotinių mikroorganizmų dėka, gyvūnas ir žmogus turi galimybes, kaip sakoma, pernešti įvairias ekstremalines situacijas ir taip toliau.